Sveiki visi, mėly krepšinio gerbėjai, BetSafe LKL. Ir toliau jūsų ekranuose mes tęsime tiesioginę transliaciją, kurią pristato Bright. Keliamės į Klaipėdos Švyturio areną. 0-0. Juškevičius. Perdavimas nuo parketo minėtų ir pirmieji taškai. Juškevičius išvestas metimui, 3 taškai. Pirmųjų savo taškų Neptūnas, Malikas Vaitas. Jo, 2-2 su Vailį, pakabintas kamuolys, visai gražu. Lukauskio metimų išvesti nepavyksta. Koks Lukauskio perdavimas dėliai 2 taškai. Vaito žaidime. Šį kartą neprastas perdavimas Rokui Guščiu ir pastarojo 2 taškai su pražu. Kėlas pakeltą ranką nepatako, dėliai eima kamuolį, Žemaitis į baudos aikštelę. Koks Kristo. Jogėla prieš žemesnį Keiverį dabar gali pabandyti pažaisti nugarą. Ta ir daro, ir tą daro sėkmingai. Tikėtai sprendimais varžovams. Klysta Žemaitis. Gustys greitajame pūlime ir čia Amado Keiverio tikrai. Vaitas pas galėjo ten mesti po driblingo. Perdavimas. Matas Jogėla. Centruoti Eigirdas Žukauskas, tik dabar gauna perdavimą prieš Gailių. Ir su Deividu susidimo, Janavičius su juo reikia greito metimo, iš toli žygis, 3 taškai. Ne, kamuolį iš užribio, taip gali ir suklysti, puikus Janavičius. Metimas. Vailį turėjo lydėti, Keiverį iki galo, ir Adas Juškevičius. Šumą turi Neptūnas, Giržiūnas tarp dviejų varžovų, Vaitas iš toli. Kamuolys Vaitas. Vėl naujas 14 sekundžių. Žukauskas, puiki proga. Kur dabar įstrigo žaidėčiai. Vėl jie sulaukė perdavimo, gera Giržiūno pagalba. Ir vėl Gailius vėluoja. Dar kartą. Vailį Alkūnė, Keiverį galvą pataikė. Ir Gailius skuba ir pataikė. Wow. Deividas Dus. Ko gero taip. Gerai, dalyjasi kamuolių svečiai, Delija Invernizė. Ir šansų išsigelbėti Vilkams lieka vis mažiau. Delija iš pokrepčio pelno 2 taškus, geras Keiverio. Presingas su jo susitvarko Neptūnas, dabar 4-ie prieš 2. Nesupratau. Manau, kad kitą kartą bus dar daugiau žiūrovų Švyturio arenoje. Kudalis buvo nusivylusių po nebetakuot. Neptūno išpolis, taip. Panašu, jog tai yra viskas. 180 tokie apvalūs gražų skaičiai. Tokiu rezultatu būtent ir baigėsi mačas čia Klaipėdoje.